Rugpjūčio viduryje pasirengimą naujam sezonui pradėjusi Vilniaus Sakalų ekipa šiemet bus gerokai pasikeitusi. Po praėjusio sezono sostinės klube liko vos 5 krepšininkai, o prie komandos vairo stojusiam Romualdui Petroniui teko kone iš naujo komplektuoti ekipos sudėtį. Sutartį su Tomu Černeckiu ir Žygimantu Šeštoku sudarė, bei Petrą Baločką į peržiūrą pasikvietė vilniečiai, savo gretose jau turėjo 10 krepšininkų ir rugsėjo 3-osios vakarinėje treniruotėje galėjo pažaisti 5 prieš 5. Komandos draugus nuo suolo stebėjo tik vienas Sakalų senbuvių – Aivaras Kiaušas. Jis praėjusią savaitę per treniruotę stipriai patempė šlaunies raumenį. Tyrimus atlikę medikai puolėjui konstatavo raumens įtrūkimą ir uždraudė sportuoti apie 2 savaites. Kartu su Sakalų ekipa treniruotėse pluša ir komandos simboliu tapęs Rolandas Matulis. Spalį 39-ąjį gimtadienį minėsintis aukštaūgis Lietuvos krepšinio lygoje pradės jau 19-ąjį savo sezoną. Nu, aš susprendęs buvau didžiajam krepšinį baigti, kad norėjau daryti nacionalinę, norėjau pažaisti, gal regioninę. Net komandos savininkas kalbino tą sezoną pažaisti. Tai nežinau, nu, kaip čia gausis, bet kol kas ruošiuosi, žiūrėsim. Na, kūnas vis tiek duoda pas save žinoti, kad jau ne taip, kaip 20 metų buvo. Bet aš manau, kažką padarysiu. Vienas Sakalų komandos lyderių turėtų tapti šeštadienį 25-ąjį gimtadienį minėsintis Evaldas Baniulis. Prieš 2 metus po studijų JAV į Lietuvą atvykęs puolėjas, praėjusį sezoną LKL čempionate vidutiniškai rinkdavo po 12,6 taško. Ir savo rodiklius, lyginant su pirmaisiais metais, pagerino 2 gubai. Pirmi metai buvo tikrai sudėtingi. Čia dažnai būna, kad važiuoju iš Amerikos, kokie jauni žaidėjai ir nu, tikrai grybauja. Ir pats pajutau savo kailiu, ką tai reiškia, vis tiek žaidimas labai skiriasi. Ir tokie, nu, mini tokios taisyklėlės, bet, nu, jo, pilnai persiorientavau, jaučiuosi jau, kaip ir senbuvis LKL, jau 3 metai, jau jaučiuosi pakankamai gerai, kaip namuose. Be jau minėtų krepšininkų sutartis su Sakalų klubu taip pat turi Edvinas Jezukevičius, Jokūbas Gintvainis, Ignas Ramašauskas, Paulius Dambrauskas ir Edvinas Šeškus. Pastaruosius 2 Sakalams paskolino Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Komanda bus labai atnaujinta. Kažką susikomplektavom, kiek klubo situacija leidžia. Norėčiau padėkoti Vilniaus Lietuvos rytoj, kuris mums paskolino žaidėjus. Manau, jie yra tikrai geri, perspektyvus vaikinai. Šiandienai jau kažkur apie save pareiškia, bet jiems reikia dar daug treniruotis, stengtis, bet manau, jų jaunatviškas tas polikis, azartas, noras kažką įrodyti atneš naudos tiek klubų, tiek jiems patiems. Finansų ekonomikos magistro studijas kremtantis Evaldas Baniulis, paklaustas apie komandos tikslus, pažymėjo, kad svarbiausia išvengti kovų dėl išlikimo Lietuvos krepšinio lygoje. Šią savaitę tikiuosi išsibaigti mokslus ir nebūti apačioje, sakalais, kad nebūtų vėl ant tos ribos, kad o, reikia dėl išlikimo žaisti. Bent čia tokie pagrindiniai būtų pradžiai. O paskui žiūrėsim, jeigu susižaisim, gal ten galima šiek tiek žiūrėti aukščiau, bet nu, būkime realistai. Neoptimistai. Na, tikiuosi, utopinių reikalavimų klubas nekels. Žiūrėsim į situaciją, į reikalus realiai. Bet, žinot, kai imiesi darbo, visada norisi išspausti tą maksimumą. Na, noriu pabrėžti, stebiu komplektaciją, kaip kitos komandos rengiasi sezonui. Bus išties nelengva, nu, bet žinot, kai lengva yra neįdomu, kartais, žinot, tie sunkumai užgrūdina žaidėjus, komandą ir mūsų trenerius. Tai stengsimės pasirodyti, kaip galima geriau. Trečiadienį vakare Sakalų krepšininkai Trakuose sužaidė pirmasias kontrolinės rungtynes su Kryvyj Rogo Kryvbasket klubu iš Ukrainos.
kuriai pralaimėjo rezultatus 75-88. Vėliau Sakalai sportuos Vilniuje, o rugsėjo viduryje ketina vykti į treniruočių stovyklą Anykščiuose. Iš viso iki sezono Lietuvos bei Baltijos pirmenybių starto Sakalai ketina sužaisti apie 8 kontrolinius mačus. Komandos treneriai prieš prasidedant sezonui dar norėtų sustiprinti priekinę liniją. Pastaruosius 4 metus Rusijoje dirbęs Petronis į Vilnių ketina atsivežti jauną, bet perspektyvą aukštaūgį. Vytautas Mikaitis, Rokas Buračas, Basket News LT.